Bam, sveiki visi. Tai ką, ryto atsikėlėm ir žmona nuėjo į dušą, o dušas neveikia ir bėga silpna srovė. Žodžiu, aš apibėgau visą namą, galvoju, kur čia tas srovė dingo, kur čia tas slėgis, nueinu į apačią, viskas kaip ir normaliai atrodo ten veikia. Jau galvojau kviesti santechniką, bet radau kitą sprendimo būdą ir siūlau jį pasižiūrėti jum. Super Santechnik 2000 Turbo. Normaliai. Kaifas! Kaifas! Tuoj kai baigs. Iššaus! Iššaus! Puf! Šauna! Panašu praklibinus biškelį. Pasirodė, va. Užsiteršė čia viskas. Nežinau, iš kur čia tas visos nuotraudos atsiradusios, ar čia kalkės, ar kas. Bet pilnas. Dušo galvutė. Pilna užsikišus kažkokių smėlių. Nu va, viską pravalęs, dušas jau pradėjo veikti.